Sveiki, kolegos. Šiandien noriu pakalbėti apie tokią programą, kuri vadinasi HAMSP3. Tai yra radio mėgėjiška programa. Aš tai jos tinklinis adresas www.hamsp.com. Ir štai aš prisiloginęs esu prie šitos programos. Ir galim pabandyti pakalbėti apie šitą programą. Programa simuliuoja radio ryšius, tačiau labai panašu į ryšį per repeaterį. Visi girdisi puikiai, neimituojamos realios skridimo sąlygos, toks kaip ir viešas Skype'as. Visi gali girdėti, kas turi šitą programą HAMSP3. Jeigu ketvirtojoje versijoje yra imituojamos realios radiobangų sklidimo sąlygos, yra dieniniai, naktiniai diapazonai, sklidimai priklauso nuo saulės aktyvumo, sakykime, štai saulės aktyvumas, jeigu yra kažkoks tai va šiuo metu yra saulės dienų skaičius 11 indeksas, pats saulės aktyvumas 70, tai ketvirtoji versija atsižvelgia į šitą visą dalyką, na, o trečioji versija, tai tikriausiai galima pavadinti tiesiog tokiu public Skype'u. Visi girdisi puikiai, stočių gan nemažai, ypač vyresnio amžiaus radio mėgėjų. Žmonės renkasi įvairiai šitą programą tam, kad pabendraut, kad pasijaust, nepamiršt, galbūt nėra galimybių dirbti realiam eteryje, kad nepamiršt realių darbos, tokių radiomėgėjiškos dvasios, sakykime. Kas yra šioje programoje? Čia atsisiųst programą galima, čia užsisakyti metam kainuoja apie 30 eurų šitą programą, programa yra mokama. Pradžiai galima pabandyti, aišku, kažkiek tai. Čia gaunami laiškai, vartotojų sąrašas yra, šalių sąrašas, nustatymai kokie yra. Čia galima kažkokį referalą pagauti, tai taip sakant, išsiųs draugui nuorodą. Čia webo puslapiai susiję su HAMSP stotim. Nežinau, aš turiu savo, nelabai naudojosi. Nu, čia galima korteles maketuoti, parodysiu, kaip tą daryti, sakykime. Ir dabar čia mano gaunamos QSL kortelės, čia mano išsiunčiamos, vat, sakykime, šiandien padariau keletą ryšių. Slovakija va štai yra, Giuseppe iš Sicilijos, čia Indonezija, žodžiu, Keitų aukšinį Indiją iš Amerikos, toliau čia vėl dar, čia, oi, Slovenija buvo, ne Slovakija, kas čia paistau, o Slovakija, teisingai, o ši čia Slovakija dar vienas stotis, vat, dvi atsiuntis, netgi kortelės. Nu, o štai šitokios kortelės, o čia yra iš Serbijos. Čia visokių stočių Al-Hali kažkokie, čia vienas, penki, vienas. Net nežinau kokias, va čia galima pažiūrėti vienas, penki, vienas, kokia ta šalis yra. Tai pažiūrėsim. Country list, vienas, penki, vienas. Pažiūrėsim, kas čia yra tas vienas, penki, vienas. Geriau šitai per paiešką, net nepamenu aš, va, sakykim, taisa, iškirpti, o kur, ieškočiau, 151 HS, na ir kur čia dabar tas ir 151, 151, aha, va, Irakas. Pasirodo. Na, aišku. Žodžiu, galim pasižiūrėti, kokios čia stotys, va, kokios šalys yra. Naudojamas arba, žodžiu, radio mėgėjiškas prefiksas identifikuojant į šalį, arba
CBHS vadinamas prefiksas, jis sutinka su CB radio stočių prefiksu. Tai Lietuva turėtų būti arba 317 berods, tuoj pažiūrėsim. Lietuva 311, atsiprašau, 311 arba LY. Tai va, jeigu turite radio mėgėjišką šaukinį, galite naudoti savo šaukinį. Jeigu neturit radio mėgėjiško, jums maloniai suteiks su 311 HS kažkokį tai kitokį. Arba jeigu nenorite atvišuoti savo šaukinio, galim ir taip daryti. Žodžiu, tokie dalykai. Aš irgi ten pat išsintinėjau kortelių visokiausių, o čia kalėdinės tokios kortelės keletą pasidaręs turiu, žinai, klubai įvairūs, varžybos, nu, velnės gyvas įvairių dalykų yra. O štai ši čia yra logbuko statistika, kiek čia aš tų šalių turiu padaręs, tai taip, žodžiu, 57 pas man šalis, tik tai yra ant šitos Hubspeed programos. Va čia yra logas, kaip atrodo, kokie ryšiai pravesti, kokie yra turėta, kiek čia dirbti. Nelabai aktyvus aš čia šitam diapazone. Va čia viso, kiek šalių, kiek kokio sodaryta su kuo, kiek gauta, kuose kiek išsiųsta kioso statistika ir taip toliau. O štai per mėnesį, kiek čia pravesta, kokį 18 vasario mėnesį. Tiek ryšių, šočiu. Visai būna, šočiu. Tokie. Čia yra diplomai, radio mėgiški Hamsper 3 diplomai. Tai čia įvairūs, kiek pravesta ryšių, kiek patvirtinta šalių ir taip toliau. Šodžiu, čia pagal visokius Europos šalių diplomai. Nu, įvairiausių dalykų yra. Nesu rekordininkas šiandien ir tikrai nepretenduoju tos dalykus. Čia yra DX stotys kokios. Tai yra, vat, kokios nėra DX ir kokios yra DX raudonai pažymėtos. Tai yra iš tų stočių arba viena, arba dirba, kartais nedirba tos stotys. Šodžiu, iš šitų stočių radio mėgėjai, pradedantis Hamspeed programą, gauna DX stoties statusą ir jiem nereikia mokėti mokesčių. Tai va, būna netgi varžybos, sakykime, čia atskirais metais, 19 metais jau suplanuota, dabar dar 26 gruodžio nuo 4 valandų, atrodo, čia 8.30 iki, o ne visai, daugiau, kiek čia dabar, 2,5 valandos bus varžybėlis, Hamspeed. Žodžiu, antrą dieną kalėdų Hamspeed Free Christmas Contest. Vat čia netgi tokios varžybėlės bus trumpos paįvairinimui. Ir DX klasteris yra, kas šiuo metu dirba. Vat čia, kurie neturėti, kurie turėti Indija, Kanada, Amerika, Portugalija, Kanada. Nu, žodžiu, čia kokios stoti šiuo metu Hamspeed 3 dirba. Dabar diapazonai kokie. Diapazonai yra įvairiausi. Žodžiu, tie, kurie Lietuvoje yra licenzuoti, visiškai neturi jokios sąsajos su realiu eteriu. Tai, sakykime, šita programa, jinai niekaip neišeina į eterį, yra sumodeliuotas virtualus pasaulis, radio bangos tipo sklinda tam virtualiam pasaulį ir vat štai Hamspeed 3 programoje, kaip Skype'as, visiškai neišeinant į eterį, absoliučiai neturi sąsajų su realiais radiomėgėjiškais diapazonais, čia ir 11, ir 6 metrai, ir 60, ir ką tik norit, kokius norit, darykit dažniausiai 6 metrų diapazonė, būna ir žodžiu, visai kai. Tai vat tokie dalykėliai. Čia vat galim paspausti ir tiesiog pamatysi, kokia šalis, kada prisiregistravęs, kokiam regione Indijos, koks vardas, žodžiu, nuo kada jisai dirba
Hamsper 3 programoje, kada paskutinį kartą girdėtas, žodžiu, ir taip toliau. Statistika apie kiekvieną stotį. Jeigu, sakykime, pasižiūrėkim, gal kur nors ir manęs tikriausiai nėra, arba yra ir mano stotis. Tai va, yra stotis, valius iš biržų, žodžiu, kitaip lokatorius kažkur, tai yra, nėra per kūną, žinai, nežinau čia. LT, žodžiu, dirbu eteryje nuo šitam Hansperės eteryje nuo 2017 Liepos 29-os. Iš viso išsiųsta tiek ir tiek kortelių, paskutinis aktyvumas, o šiandien jau per tokią valandą. Tai va, tokie dalykėliai apie Hamsperio 3 programą. Nustatymai ten visokie, visi čia kai, daugiau kaip koks QTH, koks vardas ir taip toliau. Žodžiu. Čia tokie nustatymai šito pačio browserio. Tai va, taigi dabar eisim į programą, šiek tiek pertvarkysiu aš įrašančią programą, perdarau į eriją. Sako, bus nutrauktas. Gerai, perjungsim paskui sekančią dalį. Taigi, kaip nustatyti web browserį, šiai programai, kaip pasižiūrėti, kaip ką prisiregistruoti, kaip ten surasite www.hamsper.com. Taigi, o sekantis filmukas jau bus apie Hamsper 3 programą, pačią realią programą. Ačiū, kad žiūrėjote, iki sekančio susitikimo sekančiam filmukėm.